kūrinėlis atsirado kaip intro šitai dainai ir jis buvo antie genialus ir gražus, kad jis tapo kaip atskirų kūrinių. Už tai jame vėlgi nėra melodija, yra pagrindė akordai, kuriuos jūs turite atrasti tabulatūroje ir tada jums bus labai lengva groti. Tai prasideda, reiškia, įžanga dvi natos ir sekantis yra pas mus C akordas. Ir grojam arpedžio, nepaprastas, iš viršaus į... akordas ir biškai kitas akordas. Išgaunant sudėtingesnį arpedžio, ketvirtą stygą su pirmą kartu, ne, antrą stygą. Biškai C akordas, D akordas arpedžio. Sekantis F maj akordas, ne, kaip aš vadinu tokie laipteliai. Viskas ir baigėsi. Akordas. Bet kadangi akordas sudaro trys garsai ir daugiau, čia tik dvi natos, už tai mums nebūtinai imti akordą. Ne, reiškia, vienas akordas C, D, F maj. Paskui panašiai kartuosi. Bet dabar jau G akordas. Ir labai gražiai apgrojamas D akordas. Pasimam D akordą, pridedam ketvirtą pirštą ir jį patrauksim. Ne, tai antras dalis. Vėl kartuojasi. Matysi 3 penketukai ir dar trietukas. Tai kaip lengviau groti? Man lengviau čia prispaudus gorę, bet kitiem būna lengviau atskirais pirštais paimti ir taip. Ir vėlgi, kadangi mums reikia sujungti iš D akordo į F maj, nelabai patogus, tai aš darau taip. Guldau iš karto trečią pirštą, važiuoju, taigi pirštas jau būna paruoštas. Ir tik pridedu trečiam skirsnį dar pirmą pirštą. Arba važiuoju, sudedu visus pirštus. Antragi dalis stopinė ir ten vėlgi prasideda akordai, bet jau yra penktoje pozicijoje. Kaip matysi daug penketukų, reiškia, jeigu vienu skaitinodų skaičiukų yra daug, prispaudžiu vienu pirštu. Ne, reiškia, kaip paėmo akordas ir vėl gerpėdžio. Ir dabar paėjo iš septintų į šeštą skirtinį ir prisidėjo mažiukų pirštų, o septintam vėlgi kitoks arpedžio. Reiškia, vienas akordas, antras, trečias, mažiukų važiuojam į priekį, bet su pirmu dar prispaudžiam ketvirtą stygą. Ir dabar sunkiausia vieta, mums reikalingas D akordas. Bet jeigu mes šoksim taip, bus labai sudėtinga sujungti. Užtai mes D akordą imsim biškai gudriau, imsim vietoj dviejų šitų pirštų, spausim bare ir vietoj trečio pakeisim į antrą, ne? Tas pats D akordas, ne tik kitais pirštais. Tada mes pasieksim lengvai trečių pirštų ketvirtam skirsim ketvirtą stygą, ne? Ir tada bus lengviau. Slenku pirmų pirštų į antrą ir kol slenku padedu dar du pirštus. Štai šitą vietą mokytis tikrai atskirai, jį gana sunki bus. Vienas, du, vienas, du. Kaip sujungsiu šitus akordus. Ir dabar pakeliu pirmą, antrą pirštą, trečią palieku, dar paslenku ir vėl tas F maj akordas mūsų laiteliai. Antra styga ilgesnė, užfiksuoju akcentą. Ir viskas. Paimu bosę, kaip G akordo bosos. Ir akcentuoju kaip paėm. Rezultatė gavosi kaip? Thank you.
reikia prispausti. Čia bet laisva penkta styga. Thank you.